Top Sport kazino lošimo automatai ruletė. Top Sport. Top Sport kazino lošimo automatai ruletė, stalo lošimai, lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Sveiki gyvi, dar vieną pirmadienį laida Standartinė situacija vėl su jumis. Mano vardas Gintaras, šalia manęs komentatoriai Rytis Vyšniauskas, Žydrūnas Grudzinskas. Ir kaip visada, tiksliau antrą kartą jau, bet tikėsimės, kad tų kartų dar bus daug, kalbamės apie savaitgalio Europos elitinio futbolo aktualijas. Šį kartą apie dvi lygas, gal trečią kabinsim šiek tiek, nes labai gražus įvartis vienas buvo ir perdavimų keli geri. Anglija ir Vokietija, startas ten jau įvykęs. Visų pirma, be abejo, norim padėkoti savo kontribijai prenumeratoriams, kurie mus remia ir daro tai, dėl be ko mes turbūt neegzistuotumėm. Taip pat ir Top Sport kompanija prisijungė prie mūsų, pamatė pirmąją laidą, patiko, sprendė mums padėti egzistuoti. Ačiū jums labai. Ir pradėsim turbūt nuo Anglijos Premier lygos, pirmojo turo, kelios staigmenos, viena iš jų, Vytis pasakys tikrai, kad nėra staigmena, bet pradėsim turbūt nuo pastarųjų metų milžinų, visgi pirmą ir antrąją vietas vis laiminčių klubų. Liverpoolis nuvažiavo į Londono medinuką, Craven Cottage'ą ir 2-2 sužaidė, prarado 2 taškus rungtynėse su į lygą grįžusiais Fulham futbolininkais. Žydrūnai, Jurgenas Klopas rezultatą, aišku, laiko ko ne pralaimėjimu, bet, nu, blemba, vienas tokių atveju, kai sunku sakyti, kad Liverpoolis tikrai buvo geresnis ir Fulhamui tikrai pasisekė, ar ne? Ne, tai turi labai rimtą priežastį, kai po rungtynių pasakė, kad vėja buvo nelaistyta. Ir kamuolys vėlės ir žaidimas lėtėjo, aišku, čia šiek tiek ir su tam tikra ironija ir su galbūt komandos tuo atsinešimu į tas pačias rungtynes, nes pats irgi pripažino, vadinkime, savo tokią klaidą, kad nesugebėjo mobilizuoti komandos, o įrodymas to, kad ateina tas paspaudimas ir gali atimti taškus pirmoje ture, tai daug ką pasako vėl galbūt apie tą galimą konkurencingumą šitos lygos, apie naujokų ateimą, apie tą iššūkį grandą, ir, na, kaip ir rungtynės parodė, ta statistika galų galė sausąją paėmus, nėra jau tokia milžiniškai didelė Liverpoolio pusė, kad galima būtų kalbėti apie lengvus jų tris taškus. Mhm. Tavėje nebuvo sausa, Fulhamas pasidarino paskyroje savo, paskui kaip jinai buvo laistoma vis dėl. Man atrodo, kad nebūna nelaistomų vėjų prieš rungtynės. Net LFF stadioną laisto, kur yra tik žuvies, bet anksčiau šlankom, dabar jau tai. Čia, žinai, gal nereiktų dėti akcento ten Klopo citatos, jis to pasižymė, kad kai susierzinęs būna paprastesnių rungtynių, vis kažką ten numeta spaudos konferencijai, bet Fulhamas, vėlgi, mes jau esam turėję pavyzdžių tų komandų čempionšipo, kurios ateina čempionšipė žaidžia atakuojantį futbolą, kaip Norižas buvo kelis metus, ateina Premier lygą ir toliau bando žaisti drąsų futbolą, bet tada juos nuskausmina, kaip reikiant. Visi Liverpool'iai ir kiti, tai Fulhamas, sakykime, dabar namie, na, neišėjo žaisti autobusų, kaip liaudiškai sakoma, išėjo žaisti savo futbolą. Ir atkarpomis jie tikrai buvo geresni, ir presingas, ir kiti dalykai, ir man kas labiausiai gal krito į akis, kad, na, Aleksandrą Mitrovičių mes jau nuo seniau žinom, kad į čempionšipį įmuša 30 įvarčių, Premier lygoje būna 5-6 įvarčių sezonas ir ten niekaip jam neišeina prie kitų greičių prisitaikyti. Dabar gal tai mano tik tai įspūdis toks, bet man atrodo lengvesnis. Numetęs, galbūt svorio, nu, kaip ir mes. Kaip ir kolega. Bet iš tikrųjų lengvesnis, mobilės. Pažiūrėk, kaip jisai Vandeiką apsivarė ir uždirbo baudinį. Man atrodo, tas senesnis Mitrovičius, kuris grinai nugarai vartus, toks, kur prieš Lietuvos rinktinės gynėjus ten į neviltį varė. Klausimas, ar taip gerai būtų sujudėjęs. Pirmas įvartis, aišku, ten krašto gynėjas Trentas, nu, žinom jo stiprybės ir silpnybės, ir prieš jį prie tolimo virpsto iššoka tas serbų bizonas, nelabai ką ten gali Trentas padaryti. Bet bendrai paėmus, nežinau, 2-2 atrodo toks visai netgi dėsningas ir teisingas rezultatas. Aišku, ten galėjo Hendersonas iš toli mušęs kersinis ištrauktas 3 taškus su tokiu vidutinišku žaidimu Liverpoolis, bet tikrai ne pats lengviausias startas išėjo Jurgeno Klopo komandai, plus vėl Tiago trauma ir su tais vidurio saugais pas jos turbūt yra labiausiai klaustukų toj pozicijoje, nes atakuojantys žaidėjai matom, kokie yra krašto gynėjų indėlis į Polimo Vandeikas gynybų, Alisonas vartuose vidury, Tiago pusę sezono pastoviai traumas gydosi, Hendersonas vis tik sensta, kiti žaidėjai Keita, Oxleidas irgi, kaip sakant, nėra stabilus, tada jaunimas, Jonesas, Elliotas, tai įspūdinga komanda, bet net ir įspūdingose komandose norisi prisikabinti prie kažko, tai turbūt Liverpool'yje tarp vidurio saugų gal galėtum sakyti, kad trūksta galbūt tokio rungtynės keičiančio faktoriaus. Kad jau prabilai apie prisikabinimą prie kažko, pabandysiu ir aš vis tiek prisikabinti
Sadio Mane nėra, išvyko į Miuncheno Bayerną, yra naujokų, yra pernai sausį atvykus, šiemet sausį atvykus su naujokų, bet yra tokių nuomonių, kad Sadio Mane iš tikrųjų buvo galbūt net svarbesnis žaidėjas Liverpooliui, negu yra Mohamedas Salahas. Ta prasme, kad Liverpoolio gegenpressingui Mane yra nepakeičiamas. Jisai geriau spausti negu jis, labai sunkiai kas dar moka. Ir kai jo nebelieka, tai taip, Luisas Diasas yra geras žaidėjas, Darvinas Nunesas irgi prodys, ką gali, ir jau rodo, ką gali, bet to ir linkapo su Salahu galų gale nėra tokio, koks jisai būdavo. Pirmajame kelinė, aš atsimenu, žiūrėjau tikrai įdėmiai rungtynes, pirmąjį kelinį Salahas, nu, kelis kartus vos ne kamuolį prilėdė, aš tikros statistikos nepasakysiu, bet jis tikrai nebuvo toks matomas, koks dažniausiai būna, galų gale atsiminkim praėjusio sezono pradžioje, jis ten išsprogo visiškai, pusę metų jis buvo iki Afrikos nacijų turės, nu, neįveikiamas. Dabar aš tokio nenugalimumo auros aplink jį nematau, tokio veržlumo ir visiškai, gal aš klystu, bet žiūrėjau kaip tai. Tai gal manau vis tik, tai pirmieji turai, tas įsivažiavimas ne visiems klubams yra vienodas, galbūt toks Fulhamas, visi Bormu, tai ten gali draskytis nuo pat pradžių, ką galbūt ir matom ir matysime, o tie didieji grandai, na, galbūt jie eina į tą sezoną ar jau labai rungtyniauja su komanda, kurią galbūt tikėsi viduje, kad lengvai taip įveiksi, tas vėlgi psichologinis aspektas svarbus, tai tikrai sunku, sunku yra prisiversti, sunku galbūt įsivažiuoti į tą ritmą. Tą, kad tu gauni iššūkį su Man City, prieš Chelsea rungtyniaudamas ir taip toliau. Taip pat Salah, aišku, neblizgėjo dabar, gal matysime antrajame turė, po truputį kylančiojo žaidimo kreivę ir manau viskas tos į savo vietą. Vėlgi, žinai, dabar čia rungtynės su Fulhamu, bet prieš tai buvo rungtynės community šildė su pačiu Man City, ar ne, ir Liverpoolis ten sužaidė tikrai nu, puikų mačą, ir tas pats Salah sužaidė puikų mačą ir laimėjo tą pusiau trofėjų, vadinkime taip, ar ne, bet turėjo geras rungtynės, tai Tik atsakymas, kad tas dirgiklis kitoks, ne? Viena, kai išeini prieš Matyt, Man City, kita išeini... Plius, kaip ir tu sakai, žinai, sezono pradžia, šiemet dar sezonas prasideda gerokai anksčiau nei įprastai dėl pasaulio čempionato, tai labai patrumpino visą pasirengimo ciklą, žaidėjai tie elitinių klubų turėjo tą trijų rungtynių absurdišką tautų lygos langą birželio mėnesį ir labai atrodo chaotiškai visi tie planai, kurios tai prastai turi tos rutinos rengiantis įprastam sezonui, bet dėl Sadio Mane Iš dalies tikrai pritarčiau, manis Liverpoolyje buvo gal net mėgstamiausias žaidėjas, bet mes lygiai taip pat, vat, kai su Žydrūnu komentuodavom Premier League, žavėdavomės Firmino, kai jis žaidžia tuo netikru devintu, įvarčių jis ten daug per sezoną gal ir neįmuša, bet kiek jis padeda tam pačiam Mane ir Salah daryti savus dalykus, atlaisvindamas, kai jis nusileidinėja žemyn. Firmino pastaraisiais metais daug traumų, iškritęs iš starto, dabar atvažiuoja Darvinas, atvažiavo Darvinas Nunesas, kuris dabar dar visėjo po keitimo, bet Manau, suprantam, kad bus tas pagrindinis toks devintas numeris. Tai gal tiesiog, na, komanda keičiasi. Nu, komandoje vyksta natūralūs pokyčiai. Vieni išeina, kiti truputėlį gesta, atsiranda nauja. Aš tai sakyčiau, Jurgenas Klopas kol kas nėra prašovęs nekarto pirkdamas tuos atakuojančius žaidėjus. Pažiūrėk, visi pirkiniai pasiteisino. Diogo Žota iš Vulsų paima, abejojam. Nu, okei, Vulsuose žaidė neblogai, bet ar temps Liverpoolį? Matom, kad tempia. Luisą Diasą vidurį sezono pirko, sakėm, nu, pirmas pusmetis truputį apšilimui, apsitrint, nuo pirmų savaičių į startą, kaip įėjo žaist, tai ir čempionų lygos finale turėjo startą, tai aš kažkaip tikiu Klopu ir jo sistema ir labai nedramatizuoju, kad čia prarado taškus pirmam turė, aišku, paskui, kai čempionatas sprendžiasi, paskui jam turė ir vienas taškas ar ten įvarčių skirtumas, ne, bet tu prisiminsi, kad rugpjūtį kažkur tai Craven Cottage buvo 2-2. Taip, ir du taškai lenktynėse su Man City jau prarasti, nes nu, įveikė svečiuose. Jeigu taip žiūrėt. Jeigu taip žiūrėt, būtent West Ham United įveikti buvo svečiuose, Londone turbūt pažįstamo vaizdeliu greitai taps toks vaizdas, kai kamuolys kažkur centre, Kevinas De Bruyne, bet nelabai skubėdamas pakelia galvą, pamato tarp gynėjų jau pasiruošinti sprutuoti Holandą, jisai bėga, kamuolys pasiunčiamas ten, kuris turi bėgti, tada jis pralenkia gynėjus, aplenkia ir pro desperatišką vartininką pasiunčia ramiai kamuolį į vartus. Toks buvo antrasis Man City įvartis. Tiems, kurie kalbėjo, kad prireiks laiko adaptuotis Holandui lygoje, vėlgi, pirmas turas, dar nežinau, reikia rimtesnio varžovo ir taip toliau, bet kol kas panašu, kad rimtas varžovas, aš sakyčiau. Rimtas varžovas, kuris galbūt nesužaidė labai gerai, galbūt. Tai kaip atrodo jums Holandas City komandoje kol kas? Nu. Aš tai sakyčiau, kad puikus debiutas ir ne tik antras įvartis, pažiūrėkim pirmą, taip tai yra baudinys, bet baudinys pats ir užsidirbo ir tokie jo sugebėjimai įkirst pačiu laiku proginėjus ir išvengt nuošalės, tai yra labai visą laik plona riba įkritinėjant ir kažkas su vėlosiu perdavimu ir tu per anksti dėsi žingsnį ir jau viskas nuošalė.
čia du idealūs jo be kamulio tokie pasisiūlymai. Vienu atveju jisai baudinį uždirbo pravartininką prasimesdamas, kitu įmušė įvartį. Nu ir mes žinom jo atletinės, tas fizinės galimybės, jo žingsnių ploti greitį ir jisai ir be kamulio visą laiką labai aktyvus. Nėra tas polėjas, kuris tik laukia, kol jam kažką paduos. Tai labai gerai susižiūrėjo tos pirmos rungtynės. Vėlgi žinom jo problemą pastarųjų metų, tai buvo traumos. Manau, kad ir dėl to iš dalies Pepas 2-0 pirmaujant 70 minutą jį nuėmė, nes reikia truputėlį dar įlieti komandą ir saugot polėją, kuris aišku pats tai hetriko labai norėtų, ką ir sakė po... Man patiko jo frazė po rungtynių interviu, kur jisai jo paklausė, čia labai geras pasirodymas, kaip toliau hetrikus pradėsi jau medžiot, gal dabar dublis. Jisai sako, žinot, dabar praėjo jau 30 minučių nuo mano paskutinio įvarčio Premier lygoj, tai reikia pasitemti. Tai matosi, kad bišas turi ką įrodyti ir labai nori įrodyti ir puikiai pasirodė tikrai pirmose. Mes jau buvom tiek pripratę, ar ne, City matyti be to tikro polėjo, kad dabar matyti tokį monstrą priekyje kažkaip keista. Atsiranda tie aukšti kamuoliai iš kraštų, visi dalykai, kurių gal nebuvo pastaraisiais metais. Tai bet šiek tiek akcentuosi tuos svarbius dalykus ir labiau galbūt iš trenerio pusės, ką įnešė naujo į Man City žaidimą. Bejo irgi tapo čempionas, bejo irgi žaidė labai gerai. Tačiau kai akcentavome, trūko tos figūros, kuri yra labiau įvairiapusiškesnė. Tai yra, na taip paprašiau, pabandysiu išaiškinti, jeigu anksčiau Man City atakuodavo, įsidėstė gynybos liniją į labiau į gynybinį plotį tam, kad na, kraštuose galėtų trukdyti įžaidinėti kamulis. Dabar atsiranda ta opcija, kadangi turi aukštą, galingą Honda viduryje, kuris muš įmažius ir galvą, net nebejoju, ir kamuliukai, sakys, skersų bus įvaidos aikštelė nemažai, tai yra dar privers labiau besiginančias komandas plėstis iki pat šodinės linijos. Kodėl? Iš ten neįskirsi perdavimį, leisi kelts. Kad žaidė, kaip pavyzdys, Bernardo Silva arba Faudinas, maži Žezusas, ten leisdavo keltą. Prasime, prašome, kelkit kamulį. Jeigu norite, tai yra jie spausdavosi kompaktiškai labiau baudos aikštelės link, kad nepaliktų tarpų ten, kur nardydavo visi po debriunės perdavimų ir taip toliau. Dabar bus priversti įsiplėsti dar labiau gynybinė linija. Tai yra tų tarpų, yra dar daugiau. Apsiginti bus dar sunkiau. Nes matėme ir greičio savybės, ką ir minėjai, greitis, žingsnio lygis, galingumai, jis bėgs ir muštos įvačius, nepagaus pjaus per koją statys kamuolį 11 metrų žymos. Tai yra čia įgavo tą tikrą 9 numerį, kuris yra ir greitas, mobilus, gerai žaidžiantis nugarą, geras turintis. Na, abi kojas, aišku, kairė ten stipresnė, dešinė ne, bet ir žaidimas gal, kas angliai yra labai svarbu. Ir pažiūrėkime, stovi tarsi gynėjai RVSGM, ar ten kitų klubų, 1,90 m, tarsi ir mašinos, bet laimėti ore ir jiems bus labai sunku. Tai yra tas įvairiapusiškumas, kurį Guardiola tikrai net nebijojo. Taip sudėlios į savo žaidimo schemas, bus rimtas galvos skausmas visiems. Ar jūs turi aukštus gynėjus, tada lietumas bus tam tikros sezonuose, turėsi žemesnius gynėjus, išnaudosi lingo ūgį. Tai yra, man bus labai labai sudėtinga apsigyti. Jūs žiūrėk, vieną vartininką Vezhemo sulaužė, o antrą taip išprausė išmaudė, kad pendelį pasidarė. Jo, tas fiziškumas pas jį yra. Nu... Taip, reikia vis tiek pabrėžti turbūt, kad Vezhemas turėjo vieną funkcionalų centro gynėją šitos rungtynėse, kur ta Zuma ir galbūt žaidė ne taip, kaip atsiminat praeito sezono pabaigoje, jie namuose su Man City laisviau daug bandė rungtyniauti ir netgi geriau sekėsi negu šitose rungtynėse. Nu, šį kartą bandė tą tradicinį variantą prieš City, kai kontratakos standartai. Jo, to žaidimas tampa žiauriai nuobodus, 80% stumdomas kamuolys, bet čia jau nuo to varžovo ir priklauso, dėl to, kad jie taip. Būtent, čia negali kaltinti Man City. Taip. Prisiminkime, na, būdavo tokių replikų Barça arba Man City prie Guardiola. Taip, kad na, kažkaip per futbolus, bet palauk, tai taip žaidžia prieš tave, ką tu darysi, nemuš ilgų aukštų kamuolių, tiesiog. Bet ir žinai, vaizdas tas aikštėj, va, buvo momentų, ten Vezhemas neišbėgo, ta kas, nesakykim, ten Rodri laiku pagriovė, pastabdė, ar ten kažkas taktinė pražangą padarė, bet tu matai vaizdą, kai City stovi realiai 2-4-4 ir 2 centro gynėjai, Diešas ir Akė yra prie vidurio linijos. Tai reiškia, bet koks blogas perdavimas, jie praras kamuolį, jie gali bet kada gauti ant Bowen'o su Antonio kitą pusę. Bet sužaista, sakyčiau, be tokių didelių grubių klaidų ir man labai dar patiko Žau Kancelų tikrai pasirodymas, krašto gynėjas pasiėmė Sterlingo 7 numerį, labai taip veržliai žaidė drąsiai, daug tokių atliko irgi gerų diagonalių, skersų perdavimų, keičiant kraštus driblingai visi tie, tai tas kairio gynėjo klausimas visą laik pasitibūna, kad vat reikia į kairę gynėjo dar ir Zinčenka išėjo, bet atrodo tas Kancelo kairiai, Walkeris dešiniai variantas solidus, tik tai klausimas, žinai, ilgo sezono metu ar bus kuo parotuot.
Nes dabartiniai situacijai, jeigu Liverpoolį prisikabinau prie vidurio saugų, tai pas Man City vat, krašto gynėjo atrodo mažiausias tas toks pasirinkimas, nes ten Pepas kalba apie kai kurios jaunus akademijos ten 18-19 metų vaikinus, bet čia turbūt labiau Karabao tauriai. O Premier lyga, čempionų lyga, tai jau turi žaisti lyderiai, tikrieji. Gerai, tai gal mes judam toliau, nežinau, ar norit pagal netikėtus rezultatus, ar pagal komandas, kurios tikėtina pretenduoja būti pagal stiprumą kitos po Man City ir Liverpool. Varyk kaip jau ten tu susiplanavęs, mes kiek turėsim pasakyti, tiek įsijungsim. Bet kaip galim, gerai, į Old Traffordą pakeliavim, tuomet kaip tik teko viešoje vietoje žiūrėti rungtynes šeštadienį. Su United fanais. Atsiprašau, šeštadienį žiūrėjau rungtynes ir kalbėjome su Man United fanu kažkokiu apie rungtynes, kurios laukia sekmadienį, Old Traffordas, Man United prieš Brightono, pre-seasonas toks labai nuteikiantis, lyg ir neblogai, ar ne, atrodė. Ir jisai sako, man, žinok, nu 0-1, tikrai, manau, bijau, kad gali tai būti. Aš sakau, ne, bait. Bet įsijungiau sekmadienį rungtynes, beskaldindamas Malkas, ten labiau audio buvo, bet vis tiek. Ir viskas girdisi, ir vis tiek, kad nieko gero ten ir toliau nevyksta. Kažkaip gimsta mintis, kad kol McTominay su Fredu ten vidury toliau žaisti, kad ir koks treneris bus, nieko ten jiems nepaeis. Na, jau ir pernai kalbėjome apie tai, kad na, tas gynybinės funkcijos tokio lygio komandai yra viena, tačiau kada trūksta kūrybos, kada trūksta universalumo, ieškant žaidimo kitoje išties pusėje, na, ir atsiranda tų tokių nestabilių rungtynių. Taip, ten epizodiškai gali sublizgėti ir McTominay, jis gali sublizgėti ir Fredas, bet iš esmės, įimant visą sezoną, tai na, ne to tipažo būdų žaidėjai, kurie gali svariai prisidėti prie atakuojančių veiksmų. Manchester United nieks, manau, neplosia, jeigu jie tik ginsis. Ne, reikalingas atakuojantis futbolas, reikalingiuočiai, reikalingos pergalės ir taip toliau. Čia turint du atraminius tokius labiau greunančius negu kūrenčius ir pritaikytas žaidimo schemas, kad vienas nori, nenori, jis privalo. Kiekvienos atakos metu vienas iš dviejų privalo būti atakoje. Tai yra vienas balansė, kitas turi jau atsakyti už tuos veiksmus priekyje. Ir būtent tas universalumo trūkumas, kalbu apie būtent kūrybinę visą veiklą kitoje išties pusėje, na, tai yra didelis minusas. Tikrai didelis minusas United komandai, kuri na, turi žaisti tą atakuojantį futbolą. Bet kaip matome, ar Brightonas sugeba prieš pastatyti savo į žaidimą, ar ne tik rezultatas, bet ir pas žaidimas, aš ten ašku Hailaisus, nes lygiai greičiai komentavau kitas Premier lygos rungtynes, tai girdėjau kolegą riekiant į, kai krenta įvarčiai į Manchester United vartus ir pagal tie Hailaisai pasižiūrė tuos momentus, nu matai, kad ten Brightonas tarsi ir geresnė komanda buvo. Tai pirmas kelinys visiškai, absoliučiai, o į antrą, aišku, Brightonas jau turi 2-0, tai išeina saugoti rezultato, tai normalu, kad antram kelinio buvo kampinis po kampinio, Brightonas įsimušinėja, Man United bando juos kažkaip taip palaužti, tai faktas, kad silpnesnė komanda išvykoje turi 2-0, jis jau į antrą kelinį saugoti rezultatų, bet pirmam kelinį, taip sąžiningai jie apžaidinėjo paprasčiausiai Brightoną ir Brightonas, prasme, Unitedą ir tu matai, kad pas Manchester United tokie yra Eriksenas, Bruno, Fernandešas, Rashfordas, Sancho, bet labiausiai spindinti žaidėjai aikštėje yra Welbeckas. Ir Trosaras. Taip, ir Welbeckas ar suka ratus aplink gynėjus. Jo, nes tiesiog komanda yra labiau susibalansavusi ir žinanti, kaip žaidžia, turintis tą sistemą savo, treneris Potteris nebereikalo, tiek komplimentų gauna jau ne pirmus metus Premier lygoje, kur atrodo spaudžia tikrai su mažais resursais, labai, labai, ne tik kad rezultatus, bet gerą, solidų futbolą. Tai aš negaliu nesakyti, mane žiauriai nustebino tas rezultatas, Nes man dėl Man United vis dar yra labai daug klausimų, nes kol kas jų pirkiniai ten transferų rinkoje, man atrodo, nėra tokie esmė keičiantis. Vat ten Frenkie de Jongas, jeigu ateitų, jis turbūt jau tvarkytų tą vidurį. Ten ne Fredas, ne McTominay, o žaistų tikrai solidų žaidėjas. Bet dabartiniai situacijai, nu, tai aš ir galvojau, kad laukia vargo vakarienė, nebūtinai pralaimėjimas, bet nu, kad kažkas panašaus į praėjusį sezono variantus. Tai, nu, akivaizdžiai ir ten Hago laukia daug darbo, bet irgi aš pritarsiu jum, kad nu, atraminis saugas labai daug lemia ir turi būti labai solidus žaidėjas su kamoliu, kuris gali pakontroliuoti komandą. McTominay matėm keliamas aukščiau, kamolį atsileidžia nuo savęs taip, kad galiausiai paskui lipa ant kojos varžovui, gerai, kad raudonos dar kortelės negavo. Nu. O kaip Eriksono jums žaidimas? Kartu nežinau. Daug kalbų, kad jisai seksas kartu su Bruno, nu, jis startavo abu. Devintų netikrų buvo pastatytas pirmam kelinį. Aš paskui šiek Kristijanų grįžo prie to tikro polėjo, bet nežinau, Eriksoną mes daugiausiai matėm kelinti standartus. Žaidime kažkokių ten ypatingų, įspūdingų veiksmų nepasimatė, bet ir, sakyčiau, Bruno Fernandešui blankios pačiam rungtynės buvo daug tokių netikslumų.
anksti čia kažką kalbėti dėl Eriksono ir Bruno, kaip čia kartu funkcionuoja, bet nu, mano manimu vėlgi Eriksonas kaip ten devintas kažkoks priekyje nėra labai jau jo, nu, ne jo pozicija, ne jo funkcijos, tai ir klausimas, toks eksperimentas. Ar paveža tikrai tą ne. Poziciją? Ne, čia nepavykęs tikrai. Eksperimentas mano manimu. Tikrai ne. Taip, yra kalbų dabar čia apie Arnautovičius įsigijimą, Rabio dar įvidurį, ar kalbėjai apie tos pirkinius galimus, apie tos kalbas, na, visiškai tarsi neto kalibro žmonės yra. Arnautovičius, čia man kažkas absurdas. Taip, ir išleido tokia informacija, pradeda galvoti, kaip ten, kur, kaip, kas, kodėl. Na, bet ar čia ne jo agentas pakišo šitą? Galbūt, faktas tas, kad vis tiek kažkokios kalbos eina nereikalingos, vėl ta, dinkime, gal ir dezinformacija pasirodo, bet faktas tas, na, kad kažkaip vėlgi ta pradžia United, ir galbūt ir vėlgi šis sezonas gali būti sudegę. Nu ir vėl, žinai, komandui vis tiek kabo tas Ronaldo, tarkim, klausimas. Kol neužsidarė transferų langas, tol yra neiškumas. Jisai tai nori, tai nenori būti, jisai nori žaisti čempionų lygoje, neišeina niekur pereiti. Kaip ir turėtų būti pagrindinis polėjas, ar ne, ten Hagas taip sako. Matom, kad dabar, kai jis nežaidžia, Marsialis traumą gavo, nors ir prieš sezonį atrodė neblogai draugiškose rungtynėse, tai Eriksonas tada žaidžia devintūnų, tai yra irgi ne variantas. Taip, bet turbūt laikinas čia reikia. Jo, bet tu turi turėti aiškumą, kas yra tavo pagrindinis polėjas šitoj situacijoje. Marsialio tu neturi dėl traumos, okei, jis kažkada grįž, bet Ronaldo žais ar nežais, dabar jo pakeitimo, nu, okei, bet man atrodo, kad ir fanam būtų geriau, jeigu iš klubo pusės, iš žaidėjo pusės išsikomunikuotų, kad aš esu Manchester United komandos dalis, viskas okei, bet dabar kol transfer langas atviras, nežinai, kas bus. Tai, nu, sezono pradžia parodo, kad tikrai, nu, pasikeitė treneris, bet tie patys iš esmės klausimai, kurie buvo pernai, jie vis dar lygiai ir kabo. Ja. Okay. Gerai, turim toliau dar tos vadinamojo pirmojo šešeto komandas, rungtyniavusias Premier League atidarė Arsenalus, nuvažiavo, kaip Rytis prieš laidą sakė, į stadioną, kur pastaruoju metu prasidėždavo 0, dabar prasidėžė 3 taškus iš Selhurst Parko, 2-0. Kaip rungtynės, Žydrūnai, ar matei ir ką ne, matei? Ne, visų rungtynių vėl nemačiau, nes tikrai to futbolo labai bet daug. Bet įvarčių matei? Taip, taip. Tai aš norėčiau paklausęs, esi tu matęs, kad Zinčenka per kampinį eitų į baudos aikštelę, nes Crystal Palace gynėjai irgi nebuvo tam pasirengę. Taip, ne, galbūt tikrai yra tų standartinių situacijų netikėtų ir paruoštų konkrečiam rungtynėm, kad Zinčenka... Jis eina arba įžaisti prastai, arba ties viduriu. Galva du metu atlieka taip. Na, viskas tvarkoje. Ir vėl grįžtant į tą, ką minėjot apie United, apie tuos neaiškus pirkinius, apie tą komplektaciją, tai Arsenalas, jeigu neklystu, ten pasitaškė labai gerai. Daugiausiai išleidė pinigų yra. Antros metus iš eilės. Ir tas žaidimas ir prieš sezoną. Ir tas pirmas turas, na, gal šis sezonas Arsenalo fanams bus su šypsena veide. Nors ir pernai nebuvo viskas blogai, aišku, ypatingai antroje pusėje, bet manau, kad... O ta šypsena, kas tavo manimo... Žaidimus įvarčiai pergalės. Kokybė. Tai to, ko laukia kokybė žaidimo, taip, tai yra labai svarbu. Koks yra jų mažinok... šį sezoną tavo manimo? Na, aš manau, kad... Ketvirtukas bus arti, labai arti, ir manau, kad bus tai viena iš tų komandų, iš to vadinkime didžiojo šešito, na, vis jiemą dar ten gal galim priklijuoti, kur Arsenalas gali. Galite šiandieną, šiame sezone būti dar rimtesnis konkurentas negu kad pernai. Šiaip pradžia rungtynių iki įvarčio, pirmas 15 minučių, tai tikrai atrodo, kad Man City žaidžia su Zinčenka ir Jesusu, kaip laikė kamuolį, su Jesuso driblingais. Paskui, aišku, nusėdo Crystal Palace irgi tikrai turėjo savo variantus. Sakyčiau, toks kertinis momentas antram kelny, kai Eze buvo išvestas visiškai vienas prieš Ramsdale išlygintų ir nežinai, kaip viskas pasibaigs, nes nuo Arsenalo antras įvartis ten jau buvo didelė sėkmė į savus vartus įkrito. Bet iš tikrųjų jau pirmos rungtynės tu matai, kad nusipirko Arteta du žaidėjus, kuriuos pažįsta, nes jis jau čiupinėjo dirbdamas asistentų Guardiolos ir kad Jesusas akivaizdžiai turi tas lyderio savybės. Visada dėl jo mes turim klausimų, kaip jis realizuos progas, bet ten presingė komandiniuose veiksmuose jisai labai tikrai solidus žaidėjas. Zinčenka, nu, irgi labai daug reikalų pasvarko. Tas jau mes bręsta, reikia pripažinti. Jis tiek ir buvo Martinėlį. Lidigoras, taip, tai Martinėlį tik tie žaidėjai, kurie jau apsiplunksnavę rimtai ir jau tą vyrišką futbolą žaidžia ne pirmus sezonus, yra tiem laikas, kada subręsta žaidėjai. Yra tas ir biologinis amžius, ir galų gale visos ir fizinės savybės, ir psichologiniai dalykai atsistoja savo vietas ir tampa komandų visiškai. Beje, Saliba labai patiko. Saliba, mes taip. Anksčiau žinom, kad jisai ten su Arteta turėjo konfliktą, dėl to išsiuntė į nuomą Marselyje. Atrodė, kad gal net nėra trenerio ilgalaikiuose planuose, bet dabar gauna
vietą startiniai sudėti, labai geros jo rungtynės vidurio gynėjo toj pozicijoje. Aišku, pas jos ten Benas Vaitas krašte turėjo žaisti prieš Zahajam sunku, nes jis labiau vidurio gynėjas. Čia dabar toks iš bėdos sprendimas, nes yra traumų, problemų, bet pozityvas yra 3 taškai. Aš nesakyčiau, kad čia stebuklingos rungtynės, kurios turi užhypinti baisį visą Arsenalo fanų bazę. Bet vien jau tai, kad... Jeigu įsijungtum šitą AFTV, tai ten pantrašės yra užgariamai daly. Aš turiu meni adekvačius tos žmonės, kurie žiūri, tai blaiviai masto. Tai, bet tikrai džiugina 3 taškai, sausi vartai, o kad žaidimas ten nebuvo super įspūdingas, reikia nepamiršti, kad ir Crystal Palace. Mes jau praeitą sezoną matėm, kad kai Vieira stojo prie vairo, pasistiprino gerais pirkiniais, nu žiauriai sunki komanda. Jie turi tokius atletus, kai tą presingą pajungia, jų priekinėje linijoje yra žvėris, iš tikrųjų, kurie gali spausti labai stipriai ir kokybės ir su kamuoliu, ten ir Zaha, iš AJU. Tai ypač Selhurst Parke žaidžiant, tai prieš jos visada labai sunku būna. Praeitą sezoną Manchester City prieš Crystal Palace vieną tašką iš 2 rungtynių, žinai, pasiėmė. Tai tokias pergalės iš esmės ir nulėmė, kur tu būsi gale sezono. Darbinės pergalės prieš tos vat, komandos tokias. Tai... Taip. Žaidė, priminkit, ir Tomas Partėjus ir Granitas Čeka, ne? Taip. Abudu žaidėjai yra, kurie yra atsidūrę tam tikrų dalykų su kurija. Ir Arsenalas jos leidžia... Kriminalinių tyrimų. Taip sakykime, ne? Jo. Tai ir... dėl to ir domimasi tokiais Tylemansais ir panašiais. Ne, tai Tylemansas šiaip yra puikus žaidėjas. Tai šiaip domėtis, man atrodo, daug kas domisi. Bet, žinai, Džeką, kad paminėjai, jisai gavo rungtynių įkarštį geltoną kortelį už vaidybą. Ir žinant, Džeką, tai kai jis tą kortelę gavo, aš taip, žinom, jie galvoju, lemba greičiausiai antra bus. Bet šį kartą išvengė. Bet aišku, aš įsivaizduoju, nu, okei, okay, vienas tu esi tyriamas dėl fikso, geltonos kortelės galimo ten su Albanijos kažkokia mafija, kad fiktyvę kortelę pasidarėjai, kad lažybose ten kažkas laimėtų. Kitas ten, tiksliai nežinau, ten Tomo Partį situacija, kuo jis kaltinamas ten... Išprievartavimą, ar ne? Ir, nu, tu žaidi futbolą, kaip ir koncentruojas, bet šalia vyksta tokie dalykai su tavim, tai aš galvoju, nu, nėra labai lengva visą save atiduoti į aikštę tik tai, nes, nu, blemba. Nežinai, gal po savaitės pas tave pasipelas pareigūnai ten su orderiu. Ir žaisi Lukiškio aikštėje. Nu, su Benjaminu Mendy vienoj komandoj. Vienoj kameroj. Dar kažkur Gylfi Sigurdsonas pasimėlis. Nu, tai va, tai... Pasitreniruot kartu. Bet gavo startą. Gavo startą. Ne, viskas varko, leidžia žaisti, nėra tų... Aš jau Zinčenką visai matau Džekos pozicijai. Dabar, nes dabar žaidė kairių gynėjai, nes Tyrinis, tarkim, dar po traumos neformui dar gal nepasiruošęs, bet realiai, jeigu Tyrinis, tai kairių gynėjų, aš pilnai matau Zinčenką vidurio saugų, kaip Ukrainos rinktinėje. Ir fantastiškai. Ir puikiausiai jis ten gali žaisti. Jis man šiaip yra geresnis žaidėjas už Džeką, jeigu jau taip. Taip. Vien jau tą ramybę. Okei, okay, kad jau apie tos blėstančius žaidėjus jaunus kalbam, tai toks Dejanas Kulusevskis 22 ką tik sukako. Taip. Kalbu, aišku, apie Tottenhamo žaidėją, šviežia, iš tikrųjų, sausiai atvykęs, bet atrodo, kad žaidžia ten kokius 2-3 metus ir yra puikiai pritapęs komandoje. Jo rodikliai per 19 berods rungtynių Premier lygoje yra 15 tų kontribiučių, tai yra įvarčių ir rezultatyvų perdavimų. Yeah. Ir privedu prie to, 4-1 pergalė prieš Southamptoną, mačiau be abejo rungtynės, nu, man patiko, nežinau, kaip jūs vertinat rungtynės žaidėjus ir apskritai. Tai kas vyko tame stadione? Gerai viskas buvo, ta prasme, tai niekiek manęs nenustebino, nes jau praėjusio sezono antroj pusėj mes matėm labai panašių pasirodymų ir rezultatų, ten irgi ten 5-1 ar panašiai ir šį kartą taip pat. Tai man šitos gal rungtynės labiau parodė, kad nu, Southamptoną laukia sudėtingas sezonas dėl išlikimo, nes labai jau kuklita jų sudėtis ir nėra kažkokių ten labai skambių pirkinių ir nu, labai sunkus metai, aš manau, laukia Southamptono Tottenhamas, nors ir prasileido pirmi, bet akivaizdžiai įrodė tą pranašumą. Vėlgi ir iš standartinių padėčių, ir iš žaidimo. Nu, ta... Krašto gynėjai. Jo, nu, tai va tas ir yra toj trijų vidurio gynėjų sistemoj, pasileidžia labai stipriai į puolimą ir Sesenjonas, ir Emersonas, ir gali prisidėti. Nors aš tikėjausi iš tikrųjų, kad Doherty startuos dešiniai. Nežinau, kodėl jis taip sprendė, bet man atrodo, Antonio Conte gali bet ką paversti krašto. Tai aišku, paskui įvyko keitimai, paskui vėlgi daug kas tikėjosi ir Perišičius, kad iškart bus startė, bet Sesenjonas sužaidė ir gerai sužaidė, tai turbūt ir antrose rungtynėse, antram turė turėtų gauti. O antrasis turas ir bus toks tikresnis testas. Yeah. Ir Chelsea, ir Tottenham, aišku, nes abi komandos minimos kaip potencialios kandidatės, kas vietas keturiose neabejoti užpildyti.
Chelsea tada sunkiai, bet įveikė. Evertono svečiuose Tuchelis taip ir pasakė, pergalė yra pergalė. Taip, aišku, yra labai svarbu tie trys taškai ir startuoti skirtingai nuo Liverpoolio, kurie praranda taškus, čia laimi, ieškai savo žaidimo, tų pokyčių yra ir vidurio gynėjų zonoje, ir atakoje, taip kad na, ten tikrai reikia laiko galbūt apsišaudyti ir Koulibaly, kuris, na, taip, ten jeigu neklystu kojas traukt pradėjo 65 minutę, o net šiek tiek ir šypsinai spaudžiau komentuodamas rungtynes, nes reiškia, žmogus nepasiruošęs, tai yra fizinė kondicija, nes abi kojas traukt pradėjo. Tai jeigu jau tokiame tempe, vadinkime, kur tikrai nebuvo įspūdingos rungtynės, kalbant apie tą dinamiką, apie judėjimą pirmyn atgal. Daug pauzų labai. Taip, ir, na, ir buvo ten tų nelaimų. Jo, ir ten Gofri ten koja lūžo, ir ten, kaip supratau, kažkas tribūnose nutiko, nes ten bėgo medikai. Tai tu tikrai ten pauzų buvo, ar kai 65 minutę, Koulibaly kryžium guli, ten bandu jį atpumpuot. Aišku, supranti, kad jam reikės laiko priprasti prie to intensyvumo ir prie to greičio prie lygo. Šiaip, aišku, yra ta kokybė, Chelsea turi, ją turės, ir Lukaku, tas, tą, ką laukia, pamėryti, kaip tik mes kalbėjome prieš praeitą sezoną, ko trūksta Chelsea, to 9 numerio, ir tarsi su Lukaku. Visos spragos susikamšė. Yra pradedant nuo vartininko ir baigiant Lukaku poziciją, turi puikią piramidę, turi puikų vienuoliktuką Chelsea su, aišku, giliu suolu. Ir tai buvo komanda, kuri tikrai tikėjau ir aš, kad bus konkurencinga ir Man City ir Liverpool iki pat sezono pabaigos. Bet, aišku, ten tas atotraukis labai anksti pabėgo tos dvi komandos. Su Lukaku ne taip gavos, kaip tikėjome. Ja, tai vat būtent. Ir Lukaku, ir tokie 9 numeris prakeiktas, Chelsea nieks nenori. Destas, kas nešio. Taip, Abrahamas irgi ten. Reikėjim 27, 2 plus 7. Tai galbūt, taip. Taip dabar, aišku, kad Haversas ten siektų Timo Werneris, beje, ne, irgi tepė slidės. Jau tepė? Jau, man atrodo, kad jau pristatė, žinau. Kad jau lyg. Tai tikrai, na, reikia jam laiko Tuchelis. Man patiko Sterlingas. Taip, Sterlingas, taip. Aišku, tai nestebina, mes žinom jį, bet... Jo savybę žinom, taip. Ir to kreatyvo bus ir taip, komanda tikrai bus pajėgi, įdomi ir manau, kad gal šiame sezone bet tokio, vadinkim, ryškaus, kaip Sterlingas Salantas atėjo į Man City. Čia dabar nėra Lukaku, bet Haversas gali ten pasikeisdami užimti tą vietą. Aš iš dalies, kaip Tottenham'o Southampton'o atveju, tai irgi žiūriu į tą truputį kitą pusę komandą. Tai kokie vargai laukia Franko Lampardo. Pažiūrėk, tu pradėjai sezoną. Pagrindinis polėjas Calvertas Liūnas bats iškrito 3 mėnesiam. Benas Godfrey, mano nuomonė, geriausias jų vidurio gynėjas. Kojos lūžis, greičiausiai visam sezonui tu jo netenki darbą, kažkas netgi traumų atrodo gavo rungtynį. Duberos buvo priverstiniai keitimai. Taip, buvo priverstiniai. Jerimina, ne? Irgi dar, man atrodo, pasitraumau. Taip, Jerimina, taip. Taip, lemba. Ir taip problemų daug. Pernai vos išliko lygoj. Dabar nuo pat pradžių užgriuvo tokios bėdos, tai man atrodo, kol transferų langas neužsidarė, Frenkas turi sėsti su sporto direktorium sakyti, Hebra, jeigu kažko nepadarysim, tai galim tikrai nugarmėti čempionšipą. Tai, o čia, žinai, 0-1 pralaimėjo Chelsea, okay, šiaip, sakyčiau, kaip komanda tą discipliną laikė. Žaidė, aišku, užsidarė, ten 5 gyniai, bet jeigu ne tas toks kvailokas baudinys, kur Chilvelą pargriovė, nu, gal net kabintum taškelį, žinai, tai tas nėra baisu, kad čia Chelsea 0-1 pralaimėjo, bet kiek yra bėdų su traumom ir visa kita, tai, nu, bus sunku. Žinai, čia aišku blogai tos traumos, bet geriau, kaip čia, paradoksalu, bet geriau jos ištinka dabar negu rugsėjo antrą. Nu, turbūt, jo, turbūt. Sudaręs transferą. Sutinku. Trumpai galim perbėgti dar per kitus rezultatus, tai ką aš, Leicesteris, Brentfordas 2-2, Brentfordas eilinį kartą charakterį parodė. Bet Leicesteris vienintelė komanda nieko iš vis nenusipirkus. Taip. Kol kas. Aš kaip keista. Nieko, taip. Gali būti, kad bus vėlyvas toks... Bet su tuo bagažu bus sunku. Vardį irgi stebint, aišku, metai bėga, dar kažkiek gali, bet prisiminsiu praeitą sezoną jo traumingumą, dabar vėl bus, manau, sudėtinga, plus tos kalbos apie Madisoną, Tillmaną, na, nežinau, ten tokia komanda, kur atrodo pilka pelytė, gali kažkur užkabinti taškus, bet iš esmės netikiu, kad Leicesteris ten... Poro metų ten buvo prie ketvirto arti, taurė laimėjo, bet dabar atrodo, kad... Taip, vis tolsta toks jausmas po truputėlį leidžiasi turnės lentelės tą vidurį. Tai nepamirštant ir finansinio dar turi problemų, jie dėl financial fair play dalykų, jie vos nėra, kaip ir suprantu, turėtų būti priversti, nors ir neigia, bet dėl to, kad nori kainą pakelti ir Madisoną, galbūt arba Tillemansą, arba Fofana, čia jau ant slenksčio vos ne... Teisingai, Fofana irgi ten... Irgi medžioja. Tai pats seniau dėjus kelią. Su finansais jie labai paišlaidavę yra. Va tokiem buvo būtent žaidėjom, Fofana ir kitiem, kurie yra... Ir buvo nepigus dabar būtų brangesni pardavimui. Tai įdomu, kaip bus. Tai kas dar nebuvo lygių 0-0, nebuvo lygių 1-1.
Bormutas pradėjo sugrįžiminį sezoną pergalę prieš Aston Villa, kas visai galbūt ir stebintų, ar ne. Newcastle'as laimėjo prieš Nottingham'o dar vieną klubą po ilgos labai pertraukos grįžus į Premier League, bet nežinau. Galima paklausti jūsų, gal, kuri komanda pirmajame turė jūs labiausiai nustebino, kad ir kokia prasme, gera ar blogai, čia nėra svarbu. Pirmam turė. Bormutas, žinok, vis dėlto. Nu, ta prasme, taip, kaip būtų. Sudėtista atrodo šiam pečipu atėjus ta pati praktiškai ir Aston Villa, tu pažiūrėjom popieriaus kokia sudėtis. Ir kažkaip tam Bormutui visi prognozuoja, kad grįžti reikės atgal į čempionšipą, bet startuoja trim taškais namie ir gerų žaidimų. Tai, Skotas Parkeris, matai. Nu, jis mėgsta irgi tokį atakuojantį atviresnį futbolą, bet Premier League yra sunku su mažom komandom tokį futbolą žais, bet pasiėmė tris taškus. Mane žinai, kas nustebino labiausiai, net ne Premier League'oje, o žiūrėjau čempionšipo pirmą turą ir Burnley žiūrėjau su Huddersfield'u. Burnley dabar treniruoja Vincentas Kompany ir Burnley dabar net pažįstama komanda yra. Tai išsipardavė irgi, nu, išbėgiojo. Visiškai kitas futbolas. Mes buvom įpratę, 4-4-2, mėto kamuolius. Kapojasi, daužosi. Nu, bet čia nesąžininkai čempionšipą žengti. Bet ta tema tęsiant, beje, Atletik panalizavo, kad po pirmą kartą Premier League'os istorijoje šiemet greičiausiai nebus ne vienos komandos, kurios pagrindinis žaidimo atributas yra ilgi kamuoliai. Burnley iškritus, nelieka ne vienos tokios komandos. Yra arba mixed style, arba short passes. Nu jo, nežinai, West Ham'as prieš City Liverpool'į tai žaistai, bet kai žais prieš silpesnius. Bet nėra tokios, kurie prieš bet kurios pradžiūrės žais tokių long balls stiliumų. Tai vat, už tai ir žiūrimiausia lyga. Tai gal nematysime tokių niekių rungtynimų. Ir Burnley kai rungtynė. Tai vat 0-0 nei vieno nebuvo. Gerai, tai tuomet laukiam naujo Premier League'os turo, bet mes tuo metu su Ryčiu žengiame, žinau, Žydrūną ir dalyvaujat fantasy čempionatuose. Ne, nedalyvau. Neįtraukia dar šitą aferą. Tai galbūt dar sunus, atsparus. Sunus žaidžia? Sunus žaidžia, pradėjęs aš kažkaip tam laiko nerandu. Okay, nes... tai gal mes suviliosim tave, Žydrūną. Gal, kaip sakėsi, paklausim Ryčio pirmajame. Lemba, blogai. Pasnikinau, kad ten tau labai blogai. Blogai, ašgi sakiau, aš buvau įsidavęs jau mūsų praeitoje laidoje, kad mano projektas yra startuoti pirmam turė su Keinu, antram turė nusipirkti Holandą, nes Keino varžovas namie Southamptonas, ir kai matai, kad 4-1 Tottenham'as laimėjo ir Keinas neįmušė, ir net asisto iškart yra nusivylimas, nes kapitonas buvo pas mane Keinui atiduotas. 4 taškai. O tuo tarpu Holandą visi susipirkė, arba Salanų trina rankom, darės taškus, tai pas mane... Nu, mažai kas ten mane gelbėjo, Walkerio sausi vartai, Trippiero sausi vartai, Saka, užrašytas tas rezultatyvus perdavimas, bet, nu, 42 beros taškai pas mane, tai nuo vidurkio 15 atsilikimas, tai nesidžiaugiu, bet prisimenu, kad pernai irgi startavau silpnai, o finišau galingai, tai čia nesprintas, o maratonas, tai 38 turai. Tai, be. Nepanikuoju. Tai kas daugiausiai taškų pas tave paėmė? Dabar galvoju... Gal Saka? Ar Trippier? Galiu atsidaryti, kol tu savo apžvelgsi. Aš irgi atsidaręs. Aš turiu lygiai vidurkį, 57 taškai. Nu, tai solidžiai visai. Ir pagal... Plius rytuką lenkė, ne? Kol kas, vėlgi. Aš dažniausiai būnu tas sprinteris, kuris labai greit pavargsta distancijos pabaigoje. Pas mane, kad ir kaip juokingai skambėtų, Trippieras daugiausiai surinko 7. Tai davė bonusą. Jo, susivartai ir bonusas. Ja. Nes pas mane, nu, aš dabar esu 4,137,259 vietoj. Bet į pirmą 50% patenku. Aš manau, kad... turbūt nelabai. Ne, ne, tikrai ne. Bet, žinai, dar po pirmo turo vis dar, man atrodo, anksti kalbėti ir skaičiuoti viščiukus, labiau reikia galbūt pasidalinti įžvalgom artimiausiu metu, ką daryti, kad pagerinti komandą. Susipirkdamas neprošovio, atsimenu, praeitai, kad sakiau, kad tikrai startuos mano manimu, tikrai žais gerai, taip ir buvo. Ir manau, kad jis turi dar netrumpai garantuotą startą, nes tikrai yra geros formos. Tai bet kapitonas dėja ne jisai, iš to atinkamo, o Keinas. Ir tik tai 2x2, 4 taškai Lukadinėje pasiėmėjau, bet dėja du įvarčius praleido, Aleksandras Arnoldas nuvylė, irgi du įvarčiai praleisti. Tai, manau, kad bet čia visi turi Liverpoolio gynėje vieną. Zinčenko gerai, Rashfordas irgi disappointing. Mitrovičius ne, aš jau buvau įsidėjęs, bet aš jį būčiau ant suolo vis tiek palikęs, nes prieš Liverpoolį žaidžia. Tai, o galiausiai aš išmečiau, nes norėjau atsilaisvinti pinigų ir Haversą pasimti.
parizikavau su Haversu, nes tiek jis gauna dabar to pagrindinio, kaip ir polėjo vaidmenį. Aišku, specifinis žaidėjas, tai gal 20 įvarčių nelaukia per sezoną, bet... Klausimas jums žaidintis tos fantasy. Vis tiek tarsi galvoji, nesieki futbolą, domiesi, analizuoji, bet kartais, kai išgirstu, kartais gali net nesiruošęs įmesti vos ne bet ką, dar geriau tas turas paina. Tai mano vienas... Nes būna išauno, kai Mitrovičius, kol atrasi dar kokį pigų ten krašto gynėjų karką. Tai mano vienas bičiulis, kuris ne iš to žaidimų užsiema, nei Premier League labai įdomis, žinai, beleką susimetė, ten vos ne iš pavardžių, kurias ten žino, Holandą žino, Mitrovičių vas žino, simetė ir 87 taškus, bet čia yra, nu, vienas turas, tai tos kažkokios žinios ir domėjimasis 38 turų distancijai leis vis tiek. Geriau pasirodyti. Aš, va, pavyzdžiui, antrą turą žiūriu labai pozityviai, nes turėsiu Walkerį, De Bruyne, Holandą, kurie žaidžia namie prieš Bormutą, nu, tai tikrai iš to turiu imti taškų. Taip. Liverpoolis irgi žais namie, tai tikrai turi sužaist geriau nei prieš Crystal Palace, turiu tos pačius Arsenalo vyrus, kurie žais prieš šitą dabar tokį neryškų Leicesterį, sakykime taip. Tai tikrai manau, kad antram turė turėsiu geresnį. Tai, Lukadinė, manau, jau man nepakakos, kaip sakant, prieš Evertoną namie, kad gal kažkaip klinčytą pasims be polėjų. O tai mes kalbėjom pirmoj laidoj, jau taip finišuojant tą fantasy temą. Ne, dar aš turiu ką pasakyti. A, gerai, sorry. Bet, žinai, mes kalbėjom pirmoj laidoj, kad specific sezonas dėl to, kad iš esmės trys wildcardai, nes vienas dėl pasaulio čempionato. Ir tai leidžia gan anksti tą pirmą wildcardą panaudot, kad jeigu pirmi trys turai bus labai šudini. Taip. Mest ir keist visą komandą. Ne, dar ne, antrą turą dar bandysiu taip. O keitimą kažkokį darai? Padariau iš karto, tai Keino Holando, kaip ir planavau. Kol kainos nepasikeitė. Nes šiandien kainos jau pasikeitė, tai aš žinai, kada Holandą nusipirkau, kai City dar net nebuvo baigę antro kėlinio, nes dar tuo metu nespėjo perskaičiuoti kainą. Taip, bet dabar tai priekį pasidariau. Galbūt jo formas mūks. Prieš Bormutų namie ne, aš galvoju, kad įmuš savo tas įvarčius. Galbūt komandų turės daugiau negu vieną gynėją, žinai, negu West Hamas. Bet viskas ok, aš Keiną dar pasilieku, dar tikiu, bet kapitono greičiausiai yra ištinuojimsiu prieš Čelsi. Ne, nu, yra žaidėjų, kurie, vat, pavyzdžiui, De Bruyne, tai vertas kapitono. Aš jam irgi duodu, jo. Ką dar pakeičiau, tai pakeičiau kažkurį saugą, neatsimenu kurį. I, aš labai mėgstu žiauriai skubotas išvadas daryti. Po pirmo turo pamatau, kas čia gerai žaidžia. O, viskas imu. Paskalis Grosas, du įvarčiai. Štai, davai, ateik čia. Paskalis Grosas, Brightonas turi neblogą tvarkaraštį. Žais su Newcastle, įmanoma jam gerai pasirodyti. Žais su West Hamu, irgi įmanoma gerai pasirodyti. Ir, man atrodo, su dar kažkuria komanda, ar ne su Evertonu žais, tai irgi įmanoma gerai pasirodyti. Nu, čia toks, kadangi keičiu... Rašvardą pakeičiau į Grosą apėjo, nes Rašvardas aš nematau prošvaščių, kad... Prastai atrodė. Jis turės Man United ir su Liverpool'u, nes čia turėjo, man atrodo, arba ketvirtam, tai, nu, kur tu ten taškus? Nu, aš dar antram turui jį pasilikau, bet kaip jisai prastokai taip judėjo, tai, žinai, gali ir tą startinę vietą pras, nes jeigu Ronaldo grįžta į startą, tai kažkuris vienas atakuojantis prisės ir... Bet kol kas dar bandau... Dabar Man United žais su... United žais su Brentfordu. Nu, žinai, dabartiniam United nėra lengvų komandų, visur reikia įrodinėti jiem, nu, jie dabar tokioje situacijoje, bet vis tiek tu tiki kažkiek tą kokybę, kad, nu, jinai momentais ten duos rezultatą ir tau irgi iš tam žaidime duos kažkokį, tai, bet, nu, jo. Pasižiūrėsim. Kaip gerai, tai su fantasy tiek, rinkitės prie mūsų lygos, standartinė situacija, kodų dar kartą pasidalinsim, jeigu dalyvaujot nuo pradžių ir dar nesat prisijungę prie lygos, man atrodo, nieks netrukdo prisijungti ir vėliau, ne prie lygos. Ne, netrukdo, fantasy. Bet tik tai, kad atsiliksi, man atrodo, taškų neįskaičiuosi iš anksčiau atneštų. Man atrodo, kad išskaičiuosi. Ai, nu, nebent būtų head-to-head kažkokia, nežinau. O gerai, Žydrūnai, kaip tu gal prognozuoji, kas auksinį batelį prie lygos šį sezoną? Manau, kad vis tik Holmes yra figūra, kuri turi daug... Jeigu be traumų? Negu, taip, jeigu be traumų, pagal tą žaidimo stilių komandos draugų, pagal tai, kiek bus maitinamas kamuolys ir kiek dabar matome yra maitinamas, net tam kamuolys šilt turėjo galimybę irgi pelnyti. Viškai nepataikė. Taip. Taigi tų šansų savo tikrai turės ir vėlgi daug kas priklauso, galbūt mes žiūrime į figūrą vieną, bet tai reikia įstatyti į komandinį kontekstą. Taip. Nes jeigu tu turėsi gynybinio plano daugiau, na, visas žaidimo schemas, ar ne, tu gali tą valandą pastatyti į kokią kitą komandą, nu jūs pelnys ten galbūt trečdalį to, ką gali pelnyti rungtyniaujant Man City. Taip kad, manau, viskas priklauso nuo bendro to vaizdo, bendras vaizdas Man City get. Pritarčiu. Holandas, ar ne? Jo, aišku, aš labai mėgstu Keiną ir kai jis yra normalios formos ir susikaupęs, ne kaip pernai pradėjo sezoną ten sumintimą apie transferus, tai yra vis tiek, nu,
visiškas elitas. Taip, ten buvo tragedija, tas pirmas ten kiek, 8 turai, vos ne 10 turai. Gal nežinau, ne pirmo pusės sezonas. Taip, kankinuosi ten. Bet nu, ten buvo du niuansai, tas visas chaosėlis dėl perėjimo, neperėjimo ir, aišku, nu, nuovargis po čempionato. Nu ir žinai, tada toliau žiūri, nu, Sala, eitą, ne, įprastas kandidatas į tą batelį yra Sala. Ne, aš, mano trejetukas yra Holandas, ne, Salahas ir manau, kad Keinas tai bus polėjas atliksantis daugiausiai rezultatyvų perdavimų. Taip jau buvo, jo. Tai Sonas statytum trečiu tokiu skoreriu, ne? Sonas trečiu. Keinas atliks daugiau perdavimų negu įmuš įvarčių, manau gal taip. Jeigu grinai lygą vertinat, nes jis ten lygų visokios, žinai, Karabao, ten vis tiek... Nu, jisai yra įdomus, išsivystis tokį įdomų polėją, kuris... Neįmuša įvarčio, bet sužaidžia fantastiškas rungtynės ir tu matai, koks jo indėlis, kai jis ten nusileidžia žemiau paskirstis visi tie dalykai. Bet fantasy žaidimo, aišku, tada skauda, kai keturi įvarčiai, o Keinas... Ne, bet nu, kita vertus, kai tu tada žiūri į komandą, kurią vadini priklausomą nuo Sonio ir Keino tandemo, ir jie net nepristėdė... Ne, tai viskas okei, okay, mes čia savo žaidimo reikalus sprendžiamo aikštėje ir treneris mato, koks yra Keino indėlis į pergalės. Gerai, Bundesliga. Tiek daug nekalbėsim, bet pagrindiniam rungtynėm, kadangi staigmenų nelabai yra. Atidarymo rungtynėm galima pradėti. Aš šitoj vietoj jeigu... norėčiau parodyti tau vieną, jum abiem vieną įdomų dalyką. Atidarymo rungtynės, kas be ko aišku stebėjau. Ir va, net yra laikas, žinutės, parodytas 21:36, rungtynės prasidėjo 21:30. Tai buvo Kimicho ką tik įmuštas pirmas rungtynį įvartis ir aš va tokią žinutę išsiunčiau. Čia žiūrovai gal nematys. Skaityk žiūrovai garsiai, kas parašyta. Tokia šešėjinas atmosfera tvyro ore. Buvo nuojauta, kad cinkelis toks buvo, kad 6-1 turėtų baigti šis mašas. Ir nežinau, kas gal nematė, tai gana įdomus tas įvartis. Visų pirma žaidė Bayernas prieš Eintrachtą. Tai Eintrachto fanai išsilgė, aišku, Bundeslygos šventė naują sezoną, Fajerius pradėjo deginti ir užmėtė tiesiog visą savo baudos aikštelę Fajeriais. Ir dūmų uždangoje vartininkas Trapas gal nelabai pamatė Kimicho smūgio momentą, nes ten yra baudos smūgis iš tokios pozicijos 30 kažkiek metrų, kur visi tikisi, kad bus keliamas kamuolys. O Kimichas nusprendė pasmūgiuoti tą kampą, ten vartininkas dūmuose kažkur paskendęs, nespėjo pareaguoti tą kamuolį. O nespėjo sustabdyti žaidimą? Ar... Ne, tęsė žaidimą su dūmais aikštėje ir suprant ir įsileido va tokį keistą ganėtinai įvartį iš baudos smūgio. Bet aišku, nu, Bayernas yra Bayernas ir tas jų dominavimas. Vėlgi, nu, kalba, nu, išėjo Lewandowskis, kas čia dabar bus. Atėjo Sadio Mane, pasileidžia tokius priekyje alkanus žvėrius, kaip aš sakau, Mane, Gnabry, Musial ir jie ten, nu, taip intensyviai neišsijungdami eina Mülleris dar su savo smegenim irgi prie jų ir tu žiūri, ten tas Bayernas irgi stovi panašiai kaip Man City, ten momentais 2-4-4 ar ten kokių 4-2-4. Aš norėjau sakyti, visų pirma, tai norėjau pasakyti, kad žaidė dvi čempionų lygos komandos. Nes Eintrachtas laimėjo taip. Tai, lygą, bet apie tas schemas būtent, kad Nagelsmanas dabar, Liovai išvykus, jis turi šansą grįžti prie savo dar Hoffenheime ir Leipzige naudotos schemos. 4-2-2-2. Užkiša vidurį. Ir kas prieki, kas šonuose prisijungia, tai tik tai šitie, nu... Krašto gynėjai, Pavaras ir Deivisas. Nu, bent jau už Deivisą, tai turbūt sunku būtų surasti net ir geresnį į priekį jungiantį žaidėją iš krašto. Pavaras irgi, kaip kontraktą lygtai pratesinės, kiek suprantu. Įmušė beje po kampinio. Bet taip užspaudžia tą vidurį, kad, nu, prarandi kamuolį, viskas, visi į priekį ir ten jau muša vienas iš trijų ar keturių netgi. Kaip nori, tai pasidalina kamuolį. Tai aš mane irgi puikiai visi jungiasi, aišku, su megafonu ten spanas išlindęs. Tai va, aš norėjau pakcentuoti, kad Kimichas ir Zabiceris, tie du vidurio saugai realiai labai nulėmė tos visus įvarčius, jeigu kiekvieną ataką pažiūrėti, tai situacijos tokios panašios, kad jie atsikovojo kamuolį ties vidurio liniją arba dar savo aikštės pusėj, Eintrachto komanda bandydama pereiti iš gynybos į puolimą kamuolį praranda ir tada Kimichas turi tą aikštės matymą, paduoda pasą ir jau ten tie taip, monstrai sprendžia. Sprinteriai. Tai, kadangi vidury žaidėjai yra žiauriai kokybiški, tai jų net ir paternai, sakykime, perdavimų, jie nėra taip lengvai nuspėjami, kaip kartais būna. Ar ne, kad va ta žaidėjas ten pasuos, tas ten prabėgs Kimičius ar ten Zabiceris, jie turi... Nu, savo galvoje, tai profesorius apskritai, ne, Zabiceris gal dar toksai, jis dabar išnaudoja situaciją, kad yra Goreckos trauma ir gauna startą, bet geras rungtynės irgi sužaidė. Nauji pirkiniai, vėlgi ėjo pakeitimo iš Ajaxo visas tas kontingentas, Gravenberchas, Deliktas, Mazraui.
Tai aš sakyčiau, Bayernas tikrai pridėjo tą kokybę į gylį sudėties, kas irgi bus labai svarbu, kai tu pradėsi dviem frontai žaisti. Bet toks startas Bundesliga 6-1, nu tai... Ir dar labai... Daug, kažnai sako, ta salotinė, dabar jau reikia gal tiesiog atiduoti jiem. Ir viskas, bet, nu, nes Eintrachtas nėra šiaip silpna komanda, bet iš jų padarė, nu, kaip šilta vilna, kaip taip. Sakoma. Taip. Žydūnai sadė mane klausimas, kodėl tavo manimo jisai iš vis paliko Liverpool ir atvyko į Miuncheną? Aš manau, vis tiek ten dvi žvaigždės ryškio sunkiai spindi danguje keletą metų. Ir, na, prisiminkime, ten ir būdavo situacijų dėl tų keitimų, kada pykdavo Sadio Mane kitis keičiamas, o ne Sala, nors jis geriau žaisdavo, ten pykdavo du įvarčius, Sala ten vieną, išimą ir taip toliau. Tai yra, manau, jau ateina laikas, kada, na, pribręsta, ta, tokia, vadinkime, mažas pulinukas, kada sunku ir jau ir Jurgen Kloppui, kad ir kokią tvirtą ranką turėtų jau valdyti tą savo žvaigždės ir kartais galbūt geriau paleisti vieną, ne, kad palikti ryškiai spindėti kitą. Tai bet klausimas dar, kurį reikėjo paleisti? Ar pasirinkti Sadio Mane, paleisti Mohamedą Salah? Atsakys laikas, kad ir Mane leis kalbėtų. Būtent. O kad į Bayerną nuėjęs Sadio Mane, aš manau, blizgės, tai su jo charakteriu, su jo darbingumu, Vokietijoje jis ten pritaps ir... Plus, tu eini į komandą, kuri yra dominuojanti, žaidžia tą dominuojantį futbolą, tai... Iš komandos, kur irgi yra dominuojanti. Nu, tai nėra variantų, kad blogai bus. Nu, Sadio Mane ir okay, jisai Vat kaip Lewandowskis buvo tas tikras toks devintas numeris, tikras grynas polėjas, Sadio Mane toks gal nėra, bet kitą kartą tu tada žiūri į tą komandą, kaip jinai vat be kamolio atrodo, kai vietoj Lewandowskio įėjęs dar Mane, momentais gal net geriau yra, nes tai, nieks nenuginčia, kad Levo ten įmuš 40 įvarčių per sezoną. Tai paradoksalu, gal bet Nagelsmanui gali būti, kad Sadio Mane labiau tinka, negu tikdavo Lewandowskis. Visko gali būti, apie visko gali būti. Taip, taip, taip. Nes mano tai kalkuliacija labai, nu, kaip mąstymas apie Sadio Mane motivaciją, tai labai panašiai į tavo žiūrūną, nes kažkaip aš irgi galvoju, tu ateini į Bayerną, tarkim, ne tik Vokietijai laimi Bayernas, bet ir čempionų lygą laimi, ir Sadio Mane yra top scorelis toj komandoje, nu, tai Ballon d'Oro kandidatūra jau tikrai labai solidi. Afrikos čempionas, švedėjai pasaulio čempionatą. Tampi labai kalindu antrų, tik tai Afrikos žaidėjų laiminčių Ballon d'Oro, po neatsimenu ko dabar. Vėjo, Džordžas Vėjo. Taip, po Džordžo Vėjo. Tampi pirmoji tokiu. Jeigu tu, tarkim, su, aš taip įsivaizduoju, gana ir... Tokia tavo didelė projekcija, kad tavo... Taip, sarkastiškai gana įsivaizduoju, kad jeigu Liverpoolis va taip laimi, žinai, Premier lyga, Čempionų lyga, ir ten Salahas su Mane yra įmušę panašiai tiek įvarčių, ir Salahui duotų tą patį, ką jis gautų Bayern. Man atrodo, kad Salahui... Galbūt pamirštum akcentuoti tokį svarbų dalyką tų žvaigždžių visų gyvenime. Jiem ten jau nebeįdomus pinigai, jiem nebeįdomus įvarčiai taškai, jiem reikalingi vat, būtent ta garbė, šlovė ir number one tapti. Tai, Sadio Mane uždirbo gana mažai Liverpool, o dabar būtis lygis yra labiausiai... Bet faktas tas, kad na, ten tikrai ne dėl pinigų jie keičia top lygio klubą vieną į kitą. Ir kaip minėjai, būtent tas peripetijas dėl galimybės laimėti, tapti ryškesniu, labiau pastebimu, labiau įvertintu galbūt, ne? Tai tie pasirinkimai, manau, irgi ne šiaip savo. Tikrai ten liktum ir žaistum šalia Sala prie Jurgeno Kloppo, dar vieną kitą sezoną drąsiai ten irgi, bet na, vis tiek yra kažkas viduje tokio lygio žaidėjams, kurie vis tik nutarė, ne, geriau išpakeisiu aplinką, geriau išėjusiu kitą šešėlio, taip, išėjusiu taip, ir tada tapti na, vienu iš spindinčių žmonių. Tiesą sakant, dėl Bayerno šį sezoną labai užsihypinis esu. Man atrodo, jie arčiausiai vat, kokybę rodant Liverpool ir Man City pagal futbolo stilių, pagal tai, kaip jie žaidžia, kaip jie dominuoja nu, ir kaip jie pasistiprino, kokius pirkinius prisiviliojo šią vasarą. Tai nu, labai aš tikiu, kad iš jų laukia superinis sezonas. Aišku, ne tai, kad jie Bundesliga laimės, čia visiems savaime suprantama, mes žiūrim, kas bus čempionų lygoje taip toliau, bet... Nu, ryte, čempionų lygoje pusėlėmis, Bayernas, Man City. Kaip? Čia šiaip yra vienas, sakiu, mano geidžiamiausių pusfinalių, kur nu, būtų dvi super komandos atakuojančios, kurie žaidžia futbolą, kuris man patinka ir, nu, aišku, mano simpatijas yra pas Pepa, bet nu, būtų puikus futbolas, taip pasakysiu, bet nežinau, prognozuot būtų sudėtinga. Faktas, kad čia, duok dėvę nueiti iki to pusfinalio, kad ten koks Madrido Realas nepakištų pagalių į ratus. Pakalbėsime apie puikų Realo startą kitą savaitę. Bayerno tvarkaraštis labai Bundeslygoje palankus iki pat rinktinių pertraukos rugsėjo. Ten visiškai apatinio ešelono komandos laukia ir tik tada spalį paėliui laukia Leverkusenas, Dortmundas, Freiburgas ir Hoffenheimas. Kas jau yra šiek tiek rimčiau, bet ar taškus praras? Ir su kuo, jeigu praras? Na. Man atrodo, kad kol būna dar ta sezono stadija, kad reikia žaisti vieną mačą į savaitę, ten Bayerno žaidėjai
neturi, kol dar neturi čempionų lygos, tai jeigu, čia nuo jų priklauso, ar jie nenuvertins varžovo tiesiog tą dieną, nes, nu... Bet spalį, matai, jau čempionų lyga bus. Jo, bet, nu, žinai, prognozuoti ten pras taškus, nepras, nu, gal išeis atsišniuravę truputį ten į kokį vieną mačą išvykoj su, nežinau, Štutgartu kokiu ir palygiuos, bet čia netame okay. esmė, man atrodo. Okay. Kas dar, Bundesliga, Dortmundas, Borussija Dortmundo priėmė Leverkusen, įveikė 1-0. Netikėtai mažai įvarčių, tos rungtynės dažniausiai būtų nu, labai žinok, pagal progas ir momentus, tai net keista, kad ten 1-0 pasibaigė iš tikrųjų. Nu, futbolas buvo atviras, progų buvo daug, buvo labai geras Kobelio Borusijos vartininko žaidimas, aš sakyčiau, Leverkusenas net nėra taip, kad labai stipriai nusileido žaidimu Borusijai, bet... Bet Dortmundo gynyba nebuvo bloga? Šluotenbekas visai... Ne, neblogai, neblogai atrodo. Dar nežaidė Ziulė, perėjęs iš Bayerno, jis dar negalėjo žaisti. Gaila, kad traumą gavo naujas polėjas Adėjami įsigytas, nes vėlgi žinom Alero tą situaciją su augliu. Ir ten neaišku, kada jis ir kaip galės grįžti į aikštę, tai Adėjami dabar turi šansą. Debiutinės rungtynės iš karto traumą pirmąjį kelinį nusibraukė. Trys taškai pergalė ir daug tokių, sakyčiau, keistų epizodų, kurias retai pamatysi. Tarkim, tas Dortmundo įvartis, kur kamuolys dar nebuvo visai visas už linijos, tai Roisas atėjęs pastumė ir jam užrašyta, žinai, įvartis. Ir tada paskutinis iš vis rungtynių momentas. Aš pirmą kartą mačiau iš tikrųjų sąžiningai nuo VAR sistemos įvedimo, kad teisėjas eina žiūrėti VARą dėl vartininko, ar jis... paėmė kamuolį baudos aikštelėje ar už baudos aikštelės. Aš nesu matęs. Labai retas, žinai, reiškinys ir varo peržiūros tokias, man atrodo, aš dar nesu matęs. Nes esmė buvo ten tokia, kad Dortmundas laimi 1-0, Leverkusenas, aišku, metas gelbėtis į ataką, prasileidžia kontrą, kamuolys eina, Dortmundo neatsimenu, kuris iš polėjų jau artėjo prie kamuolį ir Hradecki išbėgęs iš vartų kamuolį pasiema. Ir tada varas, kas ten teisėjo, dabar nepasakysiu, Brichas gal nesvarbu, varas jam sako, kad klausyk, bet Hradeckis kamuolį pasiėmė už baudos aikštelės ir teisėjas nuėjo pažiūrėjo, nu, akurat ir ką, kas belieka į galinę kišenę, vartininkas out, ten paskui sekundėm gynėjas, tapsobas to į vartus, nes keitimo nebebuvo. Tai va tokia, nu, retai turbūt pastaikanti futbolė aukšto lygio situacija, kad vartininkas už baudos aikštelės pasiėmė į abi rankas va taip va kamuolį. Ir dabar be vartininko Leverkusenas liks keliom rungtynėm, aišku, nes diskvalifikacija už raudoną kortelę. Be pagrindinio vartininko, tai va. Bet šiaip geras rungtynės, abi komandos yra tokios linksmos, simpatiškos ganėtinai. Dortmundo dabar laukia su Freiburgu rungtynės, kitam turėjom, antrojo jau ir daug jau Vokietijoje kalbama apie tą mačą, abi komandos tokios exciting, sakykim, taip yra. Dortmundas nuo seno, o Freiburgas irgi pastarėjai metai visą laiką, bent jau pirmoji sezono pusėje dažnai ir keturi, penki rūjus pasiima kitus varžovus. Jis tokie pasistiprinėje pasiėmė šitą Japoną Ritsu Doaną, kuris prieš tai Bundeslygo neblogai žaidė Hoveno PSV rungtyniavo, tai... Dabar jie 4-0 Augsburgą sutriuškino, nes man ten irgi Augsburgas netrodė labai blogai pradžioje, paskui ten jau subirėjo. Šiaip pat vėl Dortmundas žiūrint, nu, nesiryš nieks turbūt prognozuot, kad jie čia Bayerną šį sezoną aplenks, bet ta sudėtis, kai sveiki visi išeina į aikštę ir žaidžia, nu, jinai visai gerai atrodo, nu, kad ir ten į čempionų lygoje tikrai konkurencinga gali būti komanda, bet vat... Dar vis tų kalbų netrūksta apie Džudo Bellingamo situaciją, bet žaidė dabar ir žaidė visas rungtynes. Neblogai žaidė. Jo, tai gal ir jis liks komandai. Šiais metais galbūt dar liks. Šiaip įdomi ta situacija, nežinau, vat Židrūnai gal turėsi ką pasakyti su treneriais Dortmundo, nes kai Terzičius buvo laikinu treneriu trumpam užbaigt vieną sezoną, užbaigė, laimėjo taurę netgi, bet tada pasamdė Marko Rozę, Terzičius nuėjo dirbti techniniu direktorium, tada su Marko Rozė susipyko klubo vadovai, atsisveikino ir Terzičius vėl iš techninio direktoriaus grįžta, žinai, į vyriausiai trenerį. Tai kaip vat, persikvalifikuot žmogui kas pusmetį iš techninio direktoriaus į trenerį tos komandos? Reikia paklausti mūsų federacijos ir bro, kuris iš techninio direktoriaus apo rinktinės trenerių ir po to gal grįžt atgal. Dar, kaip sakyt, kiti taip, procesai. Bet ten toli nenutolsta nuo tiesioginio trenerio funkcijų. Tai yra tampi konsultantų, tampi kolega ir ten tikrai tu gyveni ir rūbinė, ne tik, kad ten atliekai ten tos techninius dalykus kaip techninis direktorius. Tikrai ne, juolab, kad tikrai
netikėtas trenerio darbas trumpam, vadinkime taip, na, taip žvelgiant pagal tą pusmetį metus, tai yra trumpas laiko tarpas, kada tarsi atšoki nuo to tiesioginio treniravimo, bet po to vėl būni. Techniniai direktoriai kiekvieną dieną iš esmės net ir tikiu, kad būna treniruotėje, stebi, žiūri, tai iš esmės tu matai visus procesus, tu žinai mikrociklus, tu vis tiek nu, esi tenai. Mm. Taip, kad sugrįžti ten nėra problemų. Bet tik taip pats gal principas toks, kad techninio tampi, po to nuimamas kolega vėl tu grįžti jau. Iš techninio į tą, na, tokie bet žaidimai. Iš šono žiūrint, pats klubas man kažkaip atrodo blaškimasis. Kad... Bet klausimas tada, kas geriau, ar staigi ieškoti trenerio iš šalies ir atsinešti kažkokį tai naują žmogeliuką su savo idėjom, su savo kažkuo neaiškiu, ar kai tu turi šalia žmogų, kuris gali bet kada pakeisti ir jis tą pačią liniją važiuos toliau. Taip kad, nežinau, tas žingsnis šiek tiek taip žiūrint iš šono gal keistokas, bet iš esmės didelės tragedijos tikrai nėra. Kas dar? Wolfsburgas lygiosiomis sužaidė su grįžusiu Werderiu į Bundesliga 2-2. Leipcigo prarasti taškai. Šalkė pralošė Kiolną irgi sugrįžė. Šalkė tai ten pasmerkti tavas. Jau pirmos rungtynės, vėl nauji lūkesčiai, pagaliau grįžom iškart raudono kortelę, iškart 10-11. Sena jo, istorija. Leipcigo lygiosios su Stuttgartu 1-1. Žinom, grįžta Werneris, bet man tai net pasirodė šiek tiek... Keista, kad tasai priekinis trejetas taip nesugebėjo tų progų išnaudoti bent vienos iš, nu vieną išnaudojo, bet daugiau jų buvo irgi, bet neįmušė vis tiek, nei Aumo, nei Silva, nei Inkunku, ta prasme, jie ten visai neblogai tos kamuolį stumdėsi, bet taip ir neišnaudojo savo progų. Statistika. Bet Werneris va išgelbės viską, statysi vietos. Gal pradės pelnytyvės, žinai, dabar žiūrėjau turiu statistiką, 27 smūgus Leipzigas atliko prieš 11 štukų. Jo, bet tu turi realizuoti. Taip, ten 9 smūgį į vartų plotą, kaip ir tą žaidybinį pranašumą pagal skaičių žiūrint, kai turėjo, ne, momentas kūrė, bet realizacija, aišku, to vėl. Talentas, kokybė, žinai, viskas yra, Inkunku liko, net į kontraktą, kaip suprantu, prasidėsi, tai jis išrinktas, man atrodo, Vokietijos geriausių futbolininkų praėjusio sezono kažkaip taip. Praėjusių metų, ta prasme, tai įspūdinga proveržį padaręs prancūzas, bet taip. Leipcigas šiaip, mano akim, tam pačiam lygiai su Dortmundo Borusija turėtų būti savo pilna sudėtim, nu, ten Werneris, koks tas jo sugrįžimas bus, nežinau, bet atakuojančių žaidėjų pasirinkimą ten jie turi tokį, kad kiti klubai gal net pavydėt galėtų. Kiek tu gali rinktis vieną kartą išeiti su Forsbergu Olmo, kitą kartą su Kunku, dabar tą patį Wernerį dar pajungi, Andrė Silva, atakos smaigalį gali žaisti. Ne, šiaip yra įdomi, simpatiška komanda. Vėlgi turi dar vieną žaidėją, Joško Guardiola, kuris irgi toks gan geidžiamas Europoje didžiųjų klubų gynėjas, kuris gali žaisti ir kaip centrinis, ir kaip kairio krašto. Tai manau, kad tarp jų ir Dortmundo tikrai konkurencija gali būti gerai, jeigu čia vertiname antrą vietą, bet iki Bayerno akivaizdu, kad trūksta ir jiem ir kitiem, bet irgi nu, tikrai įdomi komanda su lyderius, Inkunku ir visa kita, tai tokie prarasti taškai kainuoja irgi paskui ilgainiui, bet žaidimas nebuvo blogas. Ok, tai turbūt ką, mes galim pasakyti, kad kitą savaitę jau bus daugiau lygų, apie kurias bus galima pakalbėti, ir Italijos Serie A startuoja, ir Ispanijos Primera. Tu sakai dar vieną gražų įvartį, nori paminėti. Teisingai, ačiū, kad priminėjai. Klermono stadioniukė 12 tūkstančių. Įspūdinga Klermono stadioną atvažiavusi Paryžiaus Saint-Germain'o žvaigždžių kariauna, parodė ten klasę, sakykim taip. Be Kilianų, jo, bet žaidė Mesis, žaidė Neymaras, mušė Neymaras. Mesis tas įvertis, Mesio yra, aišku, kažkur YouTube, galima jį pasižiūrėti, tikrai labai gražiai mesiškai, puikaus perdavimo įmušė. Jo, parėdė, puikus perdavimo, kažkas tai skelbė, aš nežinau, kiek tai yra teisinga informacija, kad tai yra pirmas Mesi karjeroje įvartis per save. Nežinau, ar tai yra tiesa, bet... Nu, žinant, jo žaidimo stilių gali būti. Nu, tai vat kažtaip galvoju. Ja. Tai... Bet jie mažiukai futbolinkai mėgsta per savęs smūgiuos, bet mes visas guldo ant žemės. Taip, bet ten toks įdomus, jisai, kai krūtinė tą kamulį nusimete, tu nu, žinai, kad mes į dešinę tai tikrai nesiruošė smūgiuot, o kairė nepatogu apsisukinėti ten. Tai realiai vienintelis jam variantas ir buvo per save ir jis taip švelniai pirštų galais tą kamulį virš vartininko paleido. Nu, gražus, aišku, įvartis, bet... Nu, sakyčiau, Paris Saint-Germain'o vėlgi teko komentuotas rungtynės, žiūrėt, kai jie žaidžia su Clermont'u,
pramoga tokia tiesiog, pasižiūrėt, kokius įvarčius įmuš, kaip čia atrodys, kaip kuria, kaip žaidžia. Neimaras čia šiandien jausis ar bus motyvuotas, dabar jis atrodo motyvuotas gan, nes turbūt pasaulio čempionato metai, tai jis toks atrodo labiau stengiasi, bet nu, to tokio tikro konkurencingo futbolo nepamatai iš tokių rungtynių, nes Klermono, beje, žinai, kas dabar yra pagrindinis polėjas? Komnenas Andričius, atsimeni? Tokį vyrą pas mus buvo Vilniuje trumpai. Taip. Tai dabar vat, Prancūzijos aukščiausios lygos klubo pagrindinis 9 numerio marškinėlius gavęs. Iš Zagrebo Dinamo perėjo. Tai va, nu, bet prieš Paris Saint-Germainą nelemta jam buvo. Prieš Ramosą Markinėsą nebuvo lemta. Nu, kiek matau, tai galbūt iš tikrųjų pirmasis per save įvartis. Gali būti. Bet šiaip tas vat, Paryžius pasiėmė dabar trenerį ne žvaigždė trenerį, ten pavardė kažkokia didžiulė, kaip anksčiau jie vis tiek ieškodavo tų garsių trenerių, paėmė prancūzą, Galtier, jis iš karto atėjo savo idėjų turi, mato komandos trūkumus, supranta, kad bendram komandos balansu turbūt trys vidurio gynėjai geriau, nes tie visi nori tik pult ir dabar Ramosas, Markiniosas, tokie du solidus vyrai, nu, gali būti jie tikrai tokia, kaip sakyt, stabilesnė komanda nei buvo praėjusi sezoną, kai ten tikrai matėsi daug chaoso, tokio, ten gal konfliktų kažkokių vidų, nežinau. Žiūrėsim, apie Prancūzijos čia matėm mes daug nekalbėsim. Tai mes čia apie vieną tą didelį klubą ir tas žvaigždės tik tai. Tai kaip minėjau, Italija, Ispanija grįžta jau artėjantį savaitgalį, tai pirmadienį mus žolinių progą pakalbėsim apie tai, kokie vėje buvo stadionuose Ispanijoje ir Italijoje. Atsisveikinam, Rytis Vyšniauskas, Žydrūnas Grudzinskas, Gintaras Radauskas. Lauksim jūsų dėmesio ir kitą savaitę. Iki. Iki. Top Sport kazino lošimo automatai ruletė. Top Sport. Top Sport kazino lošimo automatai ruletė, stalo lošimai, lažybos. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus.